Labadiena. Šiandien tęsime laidų ciklą Luminor Horizon, skirtą Luminor privačios bankininkystės klientam. Šiandien pašnekėsime apie verslų perdavimą antrąją kartai ir aplink tai susijusius klausimus. Luminor Horizon laidų ciklas yra skirtas Luminor klientų akiračiui ir žiniom plėsti. Mano vardas yra Leonas Lingis, aš esu profesinių paslaugų įmonės Ernst & Young partneris, mokesčių ir teisės paslaugų vadovas Baltijos šalyse. Part kitų klausimų konsultuoju klientus ir verslo perleidimo kitai kartai klausimais. Šiandien mano pašnekovais bus Gediminas Laucius, advokatų kontoros Nove vadovaujantis partneris. Sveikas, Gediminai. Sveikas, Leonai. Bei Robertas Čiočys, advokatų kontoros Alex partneris, taip pat dirbantis šeimos turto valdymo, perdavimo antrai kartai klausimais. Sveiki. Sveiki. Ko gero, tas, kas yra bandęs savo rankom sukurti verslą, žino, kiek tai reikalauja pastangų, energijos ir laiko. Tai yra susiję ir su teigiamam emocijom, ir su iššūkiais. Na ir dažnu atveju tų iššūkių nesinori parnešti namo. Tai verslininkui grįžus ir išgirdus vaiko klausimą, tai kaip šiandien tėtė buvo tavo diena, paprastai apsiribojama kukliu atsakymu gerai. Ir iš tikro laikas bėga, vaikai auga ir tų diskusijų šeimoje apie verslą, kaip verslui sekasi, apie šeimos turtinę padėtį, retai arba jos būna ko gero ne tiek išsamios, kiek norėtųsi. Tai ir iš tikro nejučia, ko gero ateina laikas, kai vaikai jau tam tikrą savo gyvenimo kelią randa, žiūrėk ir sukuria šeimas. O tėvam tie vaikai atrodo vis dar maži, vis dar nesuaugę. Neretai ir tas verslas, kuriame jie, kurį kūrė savo rankom visą gyvenimą, gal lieka toks kaip inkaras, kaip tokia saugi erdvė, kurioje norisi ir toliau kurti ir būti. Ir tos diskusijos, matyt, su šeimos nariais, jos vis kažkaip tai nejučia atidedamos vėlesniam laikui, kur atrodo, kad vis dar gali palaukti, ar ne? Ir Lietuvoje yra, ko gero, vis dar didžiausia, verslų dalis pirmos kartos. Ir tas verslų perdavimas ir tie, šeimos turto valdymo klausimai, tikrąja to žodžio prasme, dar nėra išspręsti, gal tik tai pradedami spręsti. Tai pradedant mūsų diskusiją, aš norėčiau užduoti pirmą klausimą Gediminui ir paklausti, Gediminai, tavo matymu, kokia yra tipiška, versli šeima Lietuvoje, ar tokios diskusijos apie turtinius santykius vyksta, ar šeimos nariai informuoti apie tai, kokį turtą šeima yra užgyvenusi, kokios tavo patirtis? Kaip Levas Tolstojus yra rašęs, visos laimingos šeimos yra laimingos vienodai, kiekviena nelaiminga šeima yra nelaiminga savaip. Tai taip kalbant ir apie tas tipinės situacijas versliuose Lietuvos šeimose, tos sėkmės istorijos, jeigu apie jas mes kalbėsime, jos paprastai pasižymė tam tikrais bendrais bruožais, o tos mažiau sėkmingos situacijos, jos būna savaip nesėkmingos dėl individualių priežasčių. Tai jeigu reikėtų bandyti taip apibendrinti, ar ne, tas tipologinės situacijas, nors kaip ir minėjau, kiekviena šeima jinai yra unikali, tai tie sėkmingi atvejai pasižymė dažnai tuo, kad šeimos ar sąmoningai, ar intuityviai
vaikus į šeimos verslą įtraukia nuo mažų dienų. Sudaro galimybę padirbėti per vasaros atostogas, atlikti tam tikras pagalbinės funkcijas. Tėvai kalbasi su vaikais apie finansinio išprusimo pagrindus, moko apie pinigų vertę, apie taupimo svarbą, neapipila didelėm privilegijom arba brangiom dovanom, moko vaikus, kad reikia viską gyvenime užsidirbti. Neretai tokiuose šeimose vaikai vėliau pasirenka ir studijas, kurios būna viena arba kita forma susijusios su šeimos verslu. Tose šeimose vaikai baigia studijas dar. Neretai padirba ir kitose organizacijose, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Ir sulaukia 28-30 metų grįžta į šeimos verslą. Tam versle paprastai jie irgi pradeda ne nuo aukščiausios pozicijos, nuo žemesnių pozicijų, dirba 3-5 metus, supranta verslo specifiką, užsitarnauja kolegų pagarbą, autoritetą ir tada maždaug sulaukia 33-35 metų jau tą šeimos verslą po truputį perima į savo rankas. Ir tada gaunasi labai graži sinergija tarp pirmos ir antros kartos, kai pirma karta prieš gerus 25-30 metų kūrė tą verslą, statė, tada reikėjo vienų savybių, dabar verslo aplinka ir kontekstas yra pasikeitęs, technologijos yra pažengusios į priekį, reikia kito požiūrio ir vaikai įgyja tą platų tiek akademinį, tiek profesinį akiratį, grįžta į šeimos verslą ir ne tik padeda išlaikyti jo vertę, bet paprastai jį pakelia į aukštesnį kokybinį lygmenį. Kitos tokios irgi neretai pasitaikančios situacijos yra, kai vaikai galbūt to prisilietimo ankstyvajame amžiuje prie šeimos verslo turi mažiau. Jie puoselė savo kitus talentus, pasuka kitomis kryptimis ir atėjus tą momentą, tai diena X, kada verslininkai, pradininkai nori pasitraukti, jie supranta, kad įpėdiniai galbūt nėra geriausi kandidatai tą padaryti dėl įvairių priežasčių. Ir tada paprastai ieškoma yra pagalbos iš išorės, samdomi yra profesionalūs vadovai rinkoje, o su šeima labiau kalbamasi, kaip užtikrinti, kad tie samdyti profesionalai to šeimos verslo nenuvaldytų ir labiau sprendžiami yra nuosavybės perdavimo ir išlaikymo konsoliduota forma klausimai. Ir galiausiai ta trečia, dėja irgi pasitaikanti situacijų grupė, tai yra, kada verslininkai bėga nuo tos minties, kaip stručiai kiša galvas į smėlį, galvoja, kad gyvensiu lyg saulę. Ir kažkada ateina ta diena, kad arba jie patys būna nebepajėgus atlaikyti šiuolaikinės konkurencijos iššūkių, arba atsitinka irgi nelaimingi ir nebe tokie gyvenimiški dalykai ir žmonės pasitraukia iš verslo ir tada būna iš tikrųjų gana liūdna tiek šeimai, tiek ir verslams. Noriu, Robertai, paklausti paties. Gediminas minėjo, reiškia, apie tas situacijas, kai ateina laikas aptarinėti su šeimos nariais, reiškia, šeimos turtinius klausimus. Kaip pačiam atrodo, ar ta kultūra Lietuvoje, reiškia, šitų klausimų aptarimo šeimos rate, ar jinai jau susiformavusi, koks būtų paties vertinimas? Tai šitas klausimas yra jautrus ne tik Lietuvoje, kiek man teko žiūrėti studijų apie kitas Europos valstybės, apie Jungtinės Amerikos valstijas, tai šeimos vengia kalbėti turtinėmis temomis tarpusavyje, atidėlioja tos pokalbius ir kartais įvyksta taip, kad ir nespėja aptarti iki, sakykime, vieno iš šeimos patriarchų išėjimo iš šio pasaulio. Taip, kad problema ne tik Lietuvos, kita vertus yra ir skirtumų. Mes turime tik 30 metų privačios nuosavybės patirtį. Tai yra mūsų tėvai ne vienas nepaveldėjo verslo. Kas turi verslą, paprastai yra jį ir sukūrė. Ir tik dabar pradedame matyti tokius verslus, kur antroji karta perima. Bet, sakykime, tai dar pavieniai atvejai, jų netrukus padaugės. Ir trečias aspektas, kad lietuviai šiaip yra uždaresni žmonės. Tai kai kurios šeimos kalbasi, tai yra labai gerai, jos paprastai būna žymiai geriau susitvarkiusios savo turtą ir pasirengusios perdavimui, bet daugumai tai yra jautri
tema ir dauguma atidėlioja. Gediminai, iš paties patirties, kokio amžiaus paprastai būna šeimos galva, kai šitie pokalbiai visgi prasideda šeimoje? Vėlgi nėra vienareikšmiško turbūt atsakymo į tą klausimą. Deja, Lietuvos verslo bendruomenė yra žinomas ne vienas garsus atvejis, kada šeimos galvos taip ir nepradėjo galvoti apie verslo perdavimą kitai kartai. Ir irgi teko skaityti ir girdėti, kaip tokiais atvejais, kuo tai baigėsi ar ne, kad tai paprastai tokia situacijas lydi konfliktai tarp įpėdinio, tarp šeimos narių, tarp partnerių, akcininkų, tai atsiliepia verslo vertį, kartais priveda net ir prie bankroto. Bet vėlgi šitoje vietoje norėčiau būti šiek tiek ir didesnis optimistas ir pasidžiaugti iš tikrųjų, kad nors yra vienas kitas ir netoks sėkmingas įpėdinystės atvejis, bet Lietuva jau tikrai ir ta pirmoji verslininkų karta gali pasigirti sėkmingais atvejais, kada verslas jau šiai dienai yra perleistas antrai kartai. Galima paminėti tokius atvejus, jie viešai yra žinomi, tai yra Eikos atvejis, Rokiškio sūrio atvejis, Mantingos atvejis, Litamilko atvejis, Biržų duonos atvejis ir turbūt dar gerai pagalvojus tą sąrašą būtų galima tęsti ir tęsti. Ir šiems atvejams būdinga tai, turbūt kaip ir atsakydamas į pirmą klausimą minėjau, kad šeimos ir įpėdiniai ar ne, buvo šalia verslo nuo ankstyvų dienų, atsirado tas psichologinis ryšys, supratimas, nes reikia suprasti, kad įpėdinystės planavimas ir verslo perdavimas tai nėra baigtinis rezultatas ar tai nėra projektas. Tai yra procesas, kuris dažnai neturi labai aiškiai vardinamos ir apčiopiamos pradžios ir neturi pabaigos. Gediminai minėjai, kad šeimos patriarchas gal ir galvojo, reiškia, apie, kaip sakant, įpėdinystę, bet niekas apie tai nežinojo. Ir nespėjo, kaip sakant, tais planais pasidalinti. Robertai, kaip pačiam atrodytų, nes mano patirtis rodo, kad iš tikrųjų tas gal ta komunikacijos toka ir ypatingai gal skirtingi lūkesčiai, reiškia, šeimos viduje, ar ne? Jeigu jie nėra laiku iškomunikuojami, tai jie gali vesti į konfliktus, reiškia, dėl to paties turto, reiškia, ar dėl verslo ateities, gal dėl vadovavimo verslui. Ir viena iš tokių, reiškia, gal pagrindinių priežasčių, dėl ko susiduria, reiškia, verslas šeimos, reiškia, su sunkumais spręsdamos turtinius klausimus, tai būtent informacijos tokio lūkesčių prasilenkimas. Kaip pačiam atrodytų, kokios galėtų būti priemonės šitas rizikas, ar ne, geriau valdyti, gal yra kažkokie tai pasiteisinė instrumentai, reiškia, kurie padeda, reiškia, verslininkam, versliom, šeimom šitos klausimus spręsti. Tai iš esmės dažniausiai ir būna tokios dvi problemos, kad viena, kad paliekamas nesutvarkytas turtas, tam pavyzdžiui registruotas kitos asmens vardu ar ne. O antra problema būna, kad nėra komunikacijos, tai yra, žmogus miršta, o, sakykime, buvo bendras verslas ir dabar įpėdiniams kiti verslo partneriai sako, žinai, dabar čia buvo įmonės registruotos viena mano vardu, kita ten kito verslo partnerio vardu, ten trečia jūsų tėvo vardu, bet iš tikrųjų mes čia darėm bendrą verslą nuo senų laikų ir pelnų dalymės po trečdalį. Ir tada yra klausimas, jeigu nebuvo komunikuota, ar iš tikrųjų toks susitarimas yra, ar ne. O antras klausimas, tai gal to turto daugiau yra, kuris neregistruotas mirusio žmogaus vardu ir gal tas bendras verslas dar didesnis buvo. Tai, sakykime, viena iš tokių situacijų, kurią pastebim. Kita situacija, kai vaikų lūkesčiai išsiskiria. Sakykime, vaikai paveldė mažumos akcininkų paketą
ir tada jie turi savo sutuoktinius, jų sutuoktiniai turi savo nuomonės ir dažnai tiesiog dėl nuomonių išsiskyrimo tas turtas apskritai nėra prižiūrimas. Tai gal būtų prasminga tada palikti turtą, sakykime, su akcininkų sutartimi, kad yra samdomas vadovas, yra akcininkų sutartis, yra aiškiai sutarta dėl dividendų, ten kasmetinių srauto ir pinigų srautas visada nuima įtampas tarp įpėdinių. Jeigu ateina kasmet pinigų, tai žmonėm yra mažiau paskatų ginčytis. Tai tokios tokios ir panašias situacijas spręsti, tai visų pirma vertėtų inventorizuoti savo turtą, kad tu pats žinotum, ką tu turi. Nes tai žinai, žmonės sako, štai yra veiklos įmonė, tos veiklos įmonėje dar kažkokio nekilnojamo turto nupirkta, dar truputį vertybinius popierius painvestuota, tada dar asmeniškai vertybinius popierius painvestuota, tada dar kažkoks nekilnojamas turtas ant brolio nupirktas ar ant sesers. Ir žmogus pats turi labai daug turto, bet jį sunku jam išvardinti. Ir kai paklausi, ar jūs skaičiuojate grąžą, kokia jūsų visas turtas neša, ir jisai nežino, sako, aš nežinau, kiek man pernai mano turtas uždirbo. Tai, man atrodo, pirmas žingsnis yra inventorizacija, tada antras žingsnis dažnai pasiteisina turėti holdingą, sakykime, visą turtą sudėti po vieną struktūrą. Tai vieniem pagal šeimos situaciją tinka, kad ir lietuviška bendrovė kaip holdinginė bendrovė, po kuria būtų tvarkingai supakuotas tiek, sakykime, veikla vykdanti įmonė, tiek portfelinės investicijos, tiek nekilnojamas turtas. Kitiem, kam netinka lietuviška bendrovė, galima žiūrėti apie užsienio foundations šeimos, kurie suteikia daugiau lankstumo ir daugiau galimybių pagal šeimos situaciją. Trečias dalykas, visada naudinga turėti akcininkų sutartį ir apsibrėžtas žaidimo taisyklės, nes paliekant sutvarkytą turtą, kyla, kaip ir minėjau, mažiau įtampų. Ir ketvirtas dalykas, pakalbėti su šeimos nariais, kad jie žinotų, sakykime, kad jeigu yra bendra įmonė, kad kas yra toj bendroje įmonėje, tai ten yra visų. Jeigu nėra bendrų įmonių, kad žinotų, kad kas registruota mano vardu, tas yra mano. Ir ten kiti neturi pretenduoti. Kad žinotų, jeigu užsienyje yra turto, sakykime, ten Šveicarijos banke yra laikomi vertybiniai popieriai, nes kai paveldima Lietuvoje, sakykime, tu pasirenki paveldėti pagal antstolio sudarytą apyrašą, tai antstoliui lengva patikrinti lietuviškus bankus ir pažiūrėti, kokie ten yra likučiai tiek pinigų, tiek vertybinių popierių, bet jeigu yra kitose šalise palikto registruoto turto, tai Lietuvos antstolis neras ir nežinos tokio turto. Tai ir statistiškai labai daug tokio turto yra pametama, kurio savininkas nežinomas. Tai svarbu ir komunikuoti su vaikais ir su sutuoktiniu, kas yra paliekama ir kokia tvarka, kokiamis taisyklėmis vadovaujantis paliekama. Sakyčiau, ta inventorizuoti yra viena, bet ir iškomunikuoti tinkamai šeimos nariam nemažiau svarbu. Taip. Gediminai paties, irgi patirtis, kokios būtų, reiškia, sakykime, tokiais, šitų galimų rizikų, reiškia, mažinimo klausimais, gal yra irgi kažkokie žinomi sprendimai ar pasiteisinę sprendimai, kuriais galėtum pasidalinti. Tai visų pirma, norėčiau paantrinti Robertui, labai puikios praktinės įžvalgos ir rekomendacijos. Tai aš į tą klausimą galbūt pabandysiu atsakyti truputėlį taip atsitraukdamas ar ne, ir galbūt papildydamas Robertą, kokios tos grėsmės yra tipinės tais atvejais, kada verslo perdavimui ir įpėdinystei nėra ruošiamas iš anksto. Tai mūsų praktikoje matom, kad yra turbūt, jeigu taip skirstyti grupės, 3 pagrindinės grupės, tai tų tokių grėsmių, tai viena yra susijusi su šeima, ką mes jau truputėlį palėtėm, su nepakankamu šeimos narių įsitraukimu, su nepakankamu galbūt supratimu tiek apie turtinę padėtį, tiek apie verslo procesus, verslo perspektyvas, ko reikia, kad verslas vystytųsi ir išliktų konkurencingas. Taip pat su šeimoje dažnai būna skirti
skirtingi požiūriai, jie būna įsiskiriantis ar ne, vieni šeimos nariai galbūt nori kiek įmanoma didesnį ekonominę naudą įsitraukti iš verslo, dividendų formą, kiti nori reinvestuoti. Būna kitokios šeiminės aplinkybės, iš tikrųjų, kaip Robertas minėjo, ir sutuoktinių įtaka. Tai čia viena tokia grupė, ar ne, rizikų. Kita grupė yra susijusi su teisinė ir mokestinė aplinka. Tai Robertas paminėjo vienas rizikingas situacijas, ar ne, tai aš iš teisinių galėčiau skirti, kad jeigu nėra ruošiamas į įpėdinystę ir nėra galvojama, kaip iš kartos į kartą bus perleidžiama nuosavybė, tai gali susidaryti tokios aplinkybės, kad, pavyzdžiui, paveldėjimo metu kontrolinis paketas bus išskaidytas, jeigu, pavyzdžiui, 3 vaikai į 3 dalis ir jeigu mes turėjom 100%, ar ne, kur tėvas ar motina galėjo priimti drąsius, ryžtingus, savalaikius sprendimus, dabar mes turime 3 naujus akcininkus, 3 naujas šeimas, kur matymas gali būti kardinaliai skirtingas. Vienas, pavyzdžiui, sūnus norės įsitraukti verslą, norės reinvestuoti lėšas į technologinę pažangą, inovacijas, kitas norės, kaip minėjau, ar ne dividendais įsitraukti, o trečia šeima galbūt nuspręs apskritai, kad reikia išorę parduoti savo akcijų paketą ir nereikia būti labai žvalgiu, kad galėtum prognozuoti, kad tokiam verslui seksis sunkiau negu prie pirmos kartos. Mokestinės rizikos, ar ne, tai mokestinė aplinka keičiasi, ar ne, ir dabartiniai pasiūlymai mokestinės reformos iliustravo, ar ne, kur link mes einam. Mes einam link vakarų Europos, pavyzdžiui, Prancūzija yra kaip toks kraštutinis pavyzdys, kaip paveldimo turto mokesčiai, jie gali siekti net iki 50% turto vertės. Ir kai šeimai reikia priimti tokį turtą paveldėjimo metu, dauguma šeimų tiek likvidžių lėšų neturi, kad susimokėtų. Tai reikia arba savo turtą kitą šeimos parduoti, arba neretais atvejais net ir dalį arba visą verslą tenka parduoti. Tai yra iššūkis, ne? Mokestinė reguliacinė aplinka sėkmingai kartu kaitai. Ir trečia dalis tai yra pats verslas. Ne? Lygiai kaip įpėdinius reikia paruošti, pačiam pasiruošti perdavimui, taip reikia ir verslą paruošti perdavimui. Tai vienai verslas operuoja, kai yra autokratinio pobūdžio steigėjas, ar ne, kur niekam klausimų nekyla, kas priims galutinį sprendimą. Kitai verslas turi operuoti, ar ne, kai keičiasi kartos, ar ne, kai ateina daugiau demokratijos, turi atsirasti organizaciniai, tam tikrai sprendimai, reikia vidurinę vadovo grandį įgalinti, imtis iniciatyvos ir ją įgyvendinti. Tai tokios yra tos grėsmės, ar ne? Ir turbūt papildant tai, ką paminėjo Robertas, dar vienas instrumentas, kuris nusižiūrėtas iš dalies yra iš tų pačių vakarų, iš ilgesnės verslo perdavimo tradicijas turinčių valstybių, tai yra šeimos konstitucija, tai yra toks dokumentas, ar gal tiksliau reikėtų sakyti dokumentų ir taisyklių rinkinys, kuriame yra apibrėžiamas bendrai šeimos vertybės, šeimos tikslai, aprašoma istorija, susitariama dėl verslo valdymo principų, dėl šeimos narių įsitraukimo ateities kartų į šeimos verslą, dėl dividendų skirstymo politikos, dėl investavimo, dėl filantropinės veiklos, dėl socialinės atsakomybės, dėl konfliktų sprendimo, dėl įvairių situacijų, kurios gali kilti tiek šeimai, tiek verslo iš anksto. Tas pats dokumentas, jis savaime neturi juridinės galios, jis tą galią paprastai įgyja santykė su kitais teisiniais sprendimais, tai kaip Robertas ir minėjo, žinau ne vieną Lietuvos šeimą, kuri dėl Lietuvos tos korporatyvinės teisės ribotumų pasirinko tą holdinginę struktūrą kurti užsienio valstybėse, pasirinkdamas tos specializuotus šeimos fondus, foundationus, kur tam ta šeimos konstitucija arba trustus anglosaksiškus tapo dalimi to holdingo ir tokiu būdu įgavo juridinę galią. Norėčiau, tęsiant mūsų diskusiją, Roberto paklausti, galbūt turint omeny šitą kontekstą, sakykime, kurį mes diskutuojam, ar ne, kokius pats 3 patarimus galėtum duoti Lietuvos verslininkam, kurie gal yra dar tik kelyje, ar ne, šitame, kokius
kokius 3 dalykus reiktų pasidaryti, neužmiršti, reiškia, tam, kad kuo sklandžiau pavyktų šitos šeimos turtinius klausimus, reiškia, išspręsti, išlaviruoti čia tarp šitų bangų. Tai aš turbūt pirmo punktų tai pasikartosiu, kad vis tą patariu susinventarizuoti savo turtą. Antras punktas tai pagalvoti, kaip tvarkingai perduoti. Tai, ką aš kalbėjau, galbūt reikalingas holdingas. Jeigu yra bendras su kitais asmenimis verslas, tai tikrai reikalinga akcininkų sutartis. Jeigu, sakykime, net yra tavo asmeninis verslas, bet turi kelis vaikus, kurie ten turi savo sutuoktinius ir panašiai, tai gal jiem padovanoti, sakykime, po vieną akciją ir jau turėti akcininkų sutartį tol, kol dar tėvai yra aktyviai įsitraukę į verslą, tai yra anksčiau. Gal, sakykime, jeigu yra iš kelių santokų vaikai, visada mes rekomenduojam vienam asmeniui palikti vieną turtą. Sakykime, jeigu tai yra įmonės akcijos, tai gali su akcininkų sutartim palikti, bet jeigu ten turi šeima trumpalaikės nuomos, sakykime, verslą ir daug butų, tai gal geriau padalinti vaikams po kelis butus kaip vienetus, negu kad jie idealiosiam dalim paveldė ir tada dažnai baigės taip, kad nei vienas neprižiūri. Ir trečias dalykas, tada komunikuoti su savo šeima apie tai, kokius tėvai priėmė sprendimus dėl turto perdavimo, neatidėlioti tos komunikacijos ir kartu komunikuojant, kaip bus turtas perduotas ir tvarkomas, supažindinti šeimą su visais veikiančiais asmenimis. Sakykime, ar tai yra su verslo partneriais, ar tai yra su samdomais vadovais, nes vėlgi būna, kad miršta žmogus arba negali užsiimti savo veiklą ir tada šeima nežino, ar gali pasitikėti samdomu vadovu ar negali, ar čia jisai neišparduos turto, kai nėra to tikrojo šeimininko, kuris viską žinojo ar ne. O iš kitos pusės ir tam vadovai neramu, kad tai ką dabar jau mirė pagrindinis akcininkas, su kurio nuolat buvo bendraujama, tai kaip dabar įtraktuo šeima, gal jam reikia naujo darbo ieškoti, o nebesistengti čia dirbti šeimos versle. Tai svarbu ne tik komunikuoti su vaikais, kaip įvyks perdavimas, bet kad jie ir pažinotų visus tos žmonės, kurie kartu dirba ir rūpinasi tuo turtu. Labai, manau, geros tokios praktiškos įžvalgos. Gediminai, paties norėjau iš tikrųjų to paties paklausti, tai jeigu būtų tie 3 dalykai ar ne, reiškia, kuriuos būtų galima patarti ar ne, pirmos kartos verslininkam, gal taip reiktų įvardinti ar ne Lietuvoje, kas tai būtų tavo nuomonė? Tai aš visų pirma patarčiau pradėti planuoti kiek įmanoma anksčiau. Kaip minėjau, įpėdinystės procesas tam, kad jis būtų sklandus, tai reikia ne tik tai teisinių sprendimų, bet reikia ir minkštųjų dalykų, prielaidų tam tikrų. Tai jeigu, sakykime, verslininkas yra 40-45 metų ir dabar vaikams yra 10-15 metų, tai turbūt pats metas juos po truputį pradėti ruošti, juos po truputį pradėti edukuoti. Jeigu yra talentas ir polinkis tos talentus ugdyti, padėti juos puoselėti ir jiems kleistis, kad laikui atėjus tas įpėdinis arba įpėdiniai, jie iš tikrųjų būtų ir jie gebėtų perimti verslą. Taip pat reikia ruošti verslą, nes vėlgi kartojasi, kad verslas, kai yra pradininkas, jis yra, jam esant šaliais funkcionuoja vienaip, kada jis užauga ir kada keičiasi kartos, sprendimų organizacinių reikia kitokių. Ir reikia turėti įpėdinystės planą. Jį paruošti užtrunka. Parinkti tinkamus teisinius, mokestinius, organizacinius, vadybinius sprendimus irgi reikia laiko. Tai pirmas patarimas turbūt būtų pradėti dabar ir nedelsti. Antras patarimas būtų pirmos kartos verslininkams, verslo šeimos galvoms. Tai yra, jeigu nusprendėte perduoti verslą, perduokite.
nevairuokite automobilio nuo galinės sėdynės, nes priešingų atveju irgi matome, kad neretai būna taip, kad tarytum sūnus arba dukra yra pastatomi į vadovo pusę, bet dar tėvas arba motina stengiasi kažką pavairuoti. Tai iš tikrųjų negerai yra ir naujų vadovų autoriteto atžvilgių, negerai yra ir darbuotojams, nes jie nesupranta, kas galutinius sprendimus priema. Negerai yra ir tiems pradininkams, nes jie to užtarnauto gyvenimiško komforto ir psichologinio pasitenkinimo taip ir nepajaučia. Na ir trečias patarimas būtų suprasti, kad įpėdinystės planas ir įgyvendinimas tai yra procesas, tai nėra baigtinis rezultatas, jis niekada nesibaigia. Dabar mes kalbame apie kartų kaitą iš pirmos į antrą, kažkada šeimos kalbės apie kaitą iš antros į trečią. Ir tai reikia suprasti, kad tai yra dinamiškas procesas, kontekstas keičiasi geopolitinės aplinkybės, keičiasi verslo aplinka, reguliacinė, mokestinė, technologinė, tai ir planas turi būti pajėgus keistis ir prisitaikyti prie besikeičiančių aplinkybių. Tai šitoje vietoje taip pabaigai gal bandyčiau vesti tokią paralelę, kad jeigu galima vaizdingai vadinti šeimos arba verslo konstituciją, tai jinai turi būti panaši ir į tikrą konstituciją. Ją pakeisti neturėtų būti lengva, bet esant aplinkybėms ir visų šeimos narių sutikimui, arba bent jau daugumos, tą planą reikia gebėti, mokėti ir norėti pakeisti. Tokie 3 palinkėjimai. Ką aš girdžiu, Gediminai, tiek iš tavęs, tiek iš tavęs, Robertai, kad visgi, žinai, gal maži turtai, maži rūpesčiai, kaip sakant, visgi tas turtas, kurį šeima užgyvena, jinai sukuria tam tikrą atsakomybę, ko gero, reiškia, ir įsipareigojimą. Ir ką aš girdžiu iš jūsų ir kam aš tikrai ir pats labai pritariu, kad visgi šeimos galvos rolė šitam procese yra labai svarbi ir šitos procesus reikia pradėti savalaikiai, bet ir patys šeimos nariai turi būti aktyvus. Jeigu mato, kad, kaip sakant, galva negalvoja į tą pusę, tai manau, reiškia, tinka ir paraginti ir aišku, jau aktyviai įsitraukti, reiškia, į šitą procesą, nes verslą sukurti yra viena, bet užauginti palikuonis, kurie turėtų tą atsakomybės jausmą, reiškia, išlaikyti tai, ką šeima sukūrė, matyti prasmę, reiškia, tame ir šiaip atsakingai elgtis su tiek, reiškia, esamos šeimos finansais, su, reiškia, ateity ir su jau savo šeimų, gal taip sakyčiau, finansais yra labai, labai svarbus uždavinys ir aš nuo savęs, ko gero, to norėčiau palinkėti, reiškia, Lietuvos verslui. Ne tik užauginti verslą, bet ir užauginti palikuonis, kurie tuo verslu, reiškia, galėtų deramai pasirūpinti. Tai šiuo ir norėčiau baigti mūsų diskusiją. Noriu padėkoti pašnekovam, Gediminui, Robertui ir tuo pačiu noriu padėkoti visiems klausiusiam Luminoro banko klientam. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Ačiū.